komentaruose per rungtynes. Jo, gaila iš tikro. Nu, toks, kaip sakant, tokios rungtynės baigėsi ir tu jauti, kad, nu, vat, nepadarėm visko. Jos buvo taškas į tašką, nežinau, kiek ten šimtą kartų keitėsi pirmaujantį komandą, bet šiandien jau lėmė detalės. Šiandien turėjom neblogas rungtynės gynyboje. Panašias, ką mes įsivaizduojame, ką aš įsivaizduoju, kaip mūsų komanda turi atrodyti. Jau panašėjom, ten, 70% mes darėm tam tikrus dalykus. Bet aišku, detalės tokias kaip Juliaus Juciko išėjimas į žaidimą. Sugalvojamas pastumti ten į nugarą liktai ten. Aišku, tas stumimas, tai ten stumdė mus į nugarą neką mažiau, bet nu vat jam sušilpė baudą. Tai tu neturi taip kvailai išsimti save iš rungtynių. Nu jo labai trūko, iš tikro. Jo, žygio techninė, tragedija. Vat būtent prie tokių visų vieno taško skirtumo, tai čia yra tragedija tokius dalykus daryti. Emocijas, ne emocijas, man neįdomu. Pasvyra yra tarp kojų. O jeigu yra tarp kojų, tai ir valdai save. Visas savo emocijas. Užaugi arba neužaugi per gyvenimą. Tai čia yra svarbu irgi. Tai be abejo, ką? Gynyba ten ant to žaidėjo, pas mus šiandien Bryantas praėjo pro rungtynės. 100% irgi. Tragedija gynyboje. Taip, kalbėsim, nežinau, kas jam ten buvo. Naktį nemiegojo ir tai čia, manau, kad per daug užsisėdėjo ten kažkur tai tuose socialiniuose tinkluose. Jautės jo nebuvimas. Truko šiandien kaip žaidėjo. Vėlgi reikia temti, aš nesakau, gal Mariu užlaikiau, gal bet Gatsui reikia tada žaisti žaidėjų. Jam irgi ten nelengva ištemti tiek tos atsakomybės ir žaidėjų ir taškus pelnyti. Nu, tai čia nėra paprasta. Tai va čia trūkumai buvo šiandien, kas mums nedavė pasiekti teigiamą rezultatą. Taip, žaidėm su gera komanda. Taip, jie jau atsimušė gerai. Mums va tokių rungtynių reikia. Aš nesakau, kad čia laimėjom blogai, pralaimėjom blogai, bet mums tokių rungtynių reikia. Tai šiandien buvo tos rungtynės, kurios mums, aš manau, kaip komandai davė žingsnį į priekį. Taip, kaip mes turėtumėm ateityje atrodyti. Bent jau gynybai. Jūs jau užsiminė trenerį apie Juciko 5 pražangas, per 11 minučių jis jas surinko ir apskritai jau antras rungtynės paeiliui Jucikas nebesužaidžia. Kas tai lemia? Ir Jucikas, ir Kupšas šiandien sunkiai atrodė, kuo neparankus Lietkabelis buvo galbūt? Nu čia negaliu pasakyti, kad jie dabar čia nesužaidžia, nes jie ir sužaidė prieš tai rungtynės ten ir taip. Situacija duoda savo žaidimą, kaip sakant, jiems sužaisti ar nesužaisti. Tai, sakykime, jiems neduoda žaisti nugarai krepšį lengvai, dvigubina. Jau jiems sunkiau, jie turi nusimetinėti. Tai yra skirtingi priešininkai, čia nėra taip. Čia nebus taip, kad atėjo Julius Jucikas, įmetė 20 taškų, nesvarbu kam, sekančias rungtynės jis turi 200 taškų. Ne, čia krepšinis. Mano tai nuomonė, pasižiūrėkite aukščiausio lygio komandas, lygiai taip pat. Lygiai taip pat tenai nėra tokių žmonių, kur paimkit Barceloną, paimkit Žalgirį, ten nėra po 20 taškų vidurkį metančių žmonių ar po 15. Ten nėra, ten yra komanda vadinas. Tai lygiai taip pat auginu ir aš šiandien komandą, aš noriu užauginti. O ne Julių Juciką ar ten nežinau ką. Dar kažką. Man visiškai tas neįdomu. Nes tik tai taip tu gali pasiekti tikslus, nes tai rodo galų galę elementarų skaičiai nemeluoja. Statistika geriausių komandų aplink. Šiaip sakau, ten, bet kas geriausias, tas pas LeBronas James'as, paminėsiu, čia visiems patiko, kad miniu LeBroną James'ą, tas pas LeBronas James'as jis nemeta, kas kad pas jį 30 taškų vidurkis, nėra rungtynių ištisais po 30 metų, būna ir 15 taškų, bet jis tada padaro kitą naudą, atiduoda asistus, atiduoda paima kamulius, tai čia krepšinis, čia komandinė sporto šaka, hebrite, jeigu jūs galvojat, kad čia aš čia ne, galbūt ne žurnalistam, bet čia žaidėjom, jeigu jūs galvojat, kad čia aš turiu būti kažkas tai aukščiau, ar kažkas čia yra grybai, aš aukštesnis, tai eikit velniop į nežinau ką, į boksą, į karate, į dar kažkur, kur viens ant vieno, gavai pliuką iš dešinės, nu ir viskas aišku, išėjai sausim skaudančiai. Čia komandinė sporto šaka, taip kad čia nebus pas mus tokių, kad čia ištisai kažkas tai ten varys. Minėjai neblogą gynybą, pabaigoje jie vinalėse palikdavo, žinai, vienas prieš vieną, ir be užtvaros, plačiai išsidėstydavo ir
Pagalbos nebūtų pro Crawfordo keurai. Tai va, tame ir esmė, tai ką dar Crawfordui reikia ateiti pagalbos? Tai čia yra tragedija. Tai čia apie tai ir eina kalba. Man gėda, būčiau žaidėjęs, man būtų gėda, kai viens ant vieno daužo. Aišku, ten buvo sėkmės. Mūsų Marka iš kampo ten, kur jo... Jūs ten neprameta šiaip iš 100-100 metais. Laisvas prametė porą, o Vinalėsas nuo lentos trajeką įdūrė. Nu tai tokio... Bet man iš tikro, sakau, ne tame esmė visiškai. Bet be abejo, tai netenkino viens ant vieno gynybą. Tai gal irgi padariau klaidą čia. Reikėjo traukti į lauką atgal ir čia kaip mano trenerio. Tokie pamąstymai. Žinot, čia labai lengva po rungtynių visiems būti dideliem. Ir tai... Bet aš vis tiek ieškau, ką aš galėjau padaryti blogai. Ir matau, kad padariau kai kur. Akivaizdu. Kupšas, Maldūnas, kurį laiką prieš Kupšą gynėsi, man pasirodė, kad per mažai Kupšai meto, jeigu dvigubintų, nusimestų, susikurtume gal lengviau progą metimą. Galima sakyti, kad mes galbūt vėlgi, aš sutinku su dalimi, kad galbūt per daug pick and roll žaidėm, per daug ten ir ne tie žaidė žmonės, kurie ne taip gerai išspręsdavo, bet nu, nebuvo blogai sprendimai, buvo metimai pakankamai laisvi, iš tikro, kaip sakau, ir Marius ten ir Vycka metė iš kampo traikėlį tokį, kur ten įmesk ir rungtynės mūsų. Bet, nu, neįmetėm, tai čia tokį, bet aišku, galėjom patikimesnį variantų to į vidų žaidimų, bet, nu, šiandien sunku buvo į vidų, galima buvo skučią, aš norėjau naudoti daugiau, bet taigi Julius mūsų jau ant suolo po 10 minučių sėdi. Tai reikėjo to žygio kaip penktoj pozicija, nu buvo nelengva tos dalykus šiandien išrotuoti ir išspręsti galbūt ten į vidų daugiau žaidimų. Sakau, čia komentarai. Very important win for us, especially if we found some power after tough game on Wednesday against Antwerpen. It was also intense game and for us this is with this win we make a little bit better impression in LKL. Today we made too many turnovers, we missed too many free throws, but we still together in some tough moments for us and I think that we deserve that win. Tai labai svarbi pergalė. Sorry. Ypatingai po intensyvių rungtynių Eurocup'e padarėme labai daug klaidų, prametėme labai daug baudų, bet vis tiek išlikom drauge ir treneris mano, kad jie yra verti pergalės. Coach Gytis Masiulis played second good game in a row. How do you rate and are you satisfied with his improvement? Gytis Masiulis is a national team player, Lithuanian national team, not Romanian. Lithuanian team player, of course, that we expect that he play that we expect that he will be one of our leaders. I don't talk about numbers, points, just how he act in the last few games, that's what we need from him. Klausimas buvo apie Gytį Masiulį, kuris sužaidė antras iš eilės puikias rungtynes. Į ką treneris atsakė, kad na, tai yra normalus, yra Lietuvos rungtynės žaidėjas. Ir būtent treneriai tikis, kad jis bus komandos lyderis.